Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir mano pašnekovas, Lietuvos krepšinio lygos prezidentas Remigijus Milašius, o mūsų pokalbį pristato Suntos 7 sportui ir gyvenimui. Remigijau, kas jūsų gyvenime atsirado anksčiau, manekenų gamyba, verslas ar krepšinis? Krepšinis, sakykime, jeigu šiaip istoriškai, mes turbūt kiekvienas lietuvis žiūrėjom Žalgirį, ir moksleivis, ir aš dar prisimenu Sarpalio, Žalgirio, Jurkšaičio, Vensbergo, Patkausko laikus, sakykime. O paskui jau atėjus naujai kartai, jeigu atsimė, jau visi mes žinom, kad tai atėjo, reiškia, Chomičius, Kutnaitis, Sabonis, tas kartos, Arlauskas ten, Jovaiša pereinamo tuo laikotarpiu. Tai mes visi turbūt prie televizijos ekranų ir būdavom, o paskui universitetas Vilniuje, kuris turbūt nuvedė mane į statybą pažiūrėti, nes tada tos bilietus labai sunku buvo gauti, tai viskas gaudojas labai paprastai, teta dirbo valstybinio plano komitete ir tas valstybinis plano, turbūt visų vienoda noras patekti į sporto rūmus buvo didesnis, negu buvo galimybės turbūt. Visi mes tą žinome, aš nepamenu, ar 4000 ten tilpdavo žiūrovų ir reiškia, tai būdavo galimybė patekti tenai. Tenai jau žaidė ir Kazlauskas, ir Andriūnas, ir Kornišovas, tam tikra kompanija, kuri tai sudarė tą bendrą dalyką, kuris mes kiekvienas turbūt tapom ir sirgaliu, ir žinovu, ir specialistu. O toliau, kaip jūsų klausimas, manekenų gamykla turbūt atsirado 97 metais, reiškia, o šiaip mano likimas, aš baigęs Vilniaus universitetą, prekybos fakultetą, tai tas prekybinis gyvenimas tuo laiku sovietinis iš vienos bazės į kitą, o paskui jau ta manekenų gamykla, kuri neegzistavo, jinai buvo irgi prekybos ministerijos sistemoje. Bet jos likimas labai įdomus. Turbūt niekas net nežino, kad jinai pastatyta 91 metais, pabaigta statyti paskutiniam 91 paskutiniais mėnesiais. Tai yra kažkur priduota apie spalio ar lapkričio mėnesį. Ir paskui žinot, kas įvyko 90, reiškia, pas mus po sausio 13 dienos ir taip tą manekenų gamyklą turbūt jos tikslai, kurie buvo statomi, tai visai Tarybų sąjungas tiekti tuos vadinamus manekenus į parduotuvės, į tą gamyklą pastatė italai ir tai yra buvo viena brangiausių turbūt tų laikų čia Lietuvoje statinių, tai kainavo 11 milijonų dolerių. Nes ta produkcija turėjo gamintis ir Italija, ir Tarybų sąjunga. Tokia buvo prekybos ministerijos Tarybų sąjungos sutartis. Tai aš apie tą gamyklą, dirbdamas prekybos ministerijos sistemoje, vienu iš bazės vadovų ar pavaduotojų, kai buvau, aš tikrai viską žinojau. Tai toks likimas, aš jums ir papasakau istoriškai, kad reiškia, pirmiau krepšinį susipažinau, negu pradėjau manekenus gaminti. Ir vis tiek buvo statyta Sovietų sąjungai, tai jau jūs padarėt, kad ta gamykla pradėjo gaminti visam pasauliui. Sakykime, tai mes kada šitą įsigijom gamyklą, 97 metais, 91 pastatyta, per tą laikotarpį buvo bendra Rusijos, Austrijos įmonė, o tas savininkas buvo vienas iš prekybos ministerijos reklamos agentūros vadovų. Ir aš jį, tarp kitko, pažinojau, tas pasiūlymas atėjo iš jo nupirkti šitą gamybą, jis jau buvo senyvo amžiaus. Tai nesakyčiau, kad jinai jau neturėjo užsienio partnerių. Kai mes ją perėmėme, jau jinai dirbo su Olandija, jinai dirbo su geriausiu Vokietijos numeris vieną distributorių, kuri dirbo rinkoje Vokietijos ir platesnėje rinkoje. Aišku, automatiškai buvo Rusija užprogramuota, sakykime, kur buvo kraunama produkcija, bet, aišku, mums perėmus tą gamyklą, reiškia, mūsų tikslas buvo visai kitas, jeigu čia mes išišnekam. Mes turėjom gaminti, mums reikalinga plastmasių gamykla buvo, plastiko gamykla, ir mes norėjom Coca-Cola kamstelius gaminti. Buvo tokia galimybė, bet kada mes nuvažiavom į Italiją, tie, kurie pastatė šitą įmonę, ir mes pamatėm kai kurios dalykus, kur mums įstrigo į akį, tada mes supratom, ką mes nusipirkom. Mes nusipirkom visai kitam tikslam. Ir tada supratom, kad čia yra rimti dalykai. Ir taip mūsų 97 ar 8 metais buvo pirmasis kontraktas.
reiškia, su espritu. Viso pasaulio espritas pasirašėm. Taip mes po biškį ir atsidarėm atstovybės Australijoje, Pietų Afrikoje, Europą, Ameriką. Taip mes įsiplėtėm ir tapom tokie gana žinomi pasaulyje. Toliau, sakykime, rinka, tai yra sudėtingas klausimas ir šiandienai man yra turbūt vienam iš tų kompanijų, kuris sunkiausia. Nes mes papuolėme, kada buvo krizės, tai viena šalis geriau, kita blogiau supranta, o dabar mano situacija aplamai, tai yra turizmui, kas aviacijai, nes aš tokia, jeigu tai priklausytum, priklausomybė kažkokia yra, parduotuvės irgi, ypač su tom, kur aš dirbu, jos yra, turistai daug ateina. Tai pirkėjai, tiesą sakant, ateina. Dabar viskas uždaryta. Ir aš pas tokioj situacijoje gan sunkioj, bet yra tam tikrų palankių matovau dalykų, kur aš anksčiau neturėjau. Pavyzdžiui, Anglijos rinką praktiškai sumonopolizavau. Per tą laikotarpį, nes mano konkurentai kažkur dingo, atsirado problemų ir dingo, tai tokių naujų dalykų įeina, kurie aš matau tokią perspektyvą, kaip nors išgyvensim. O jeigu grįžtume prie krepšinio, tarkim, pasinėrėti į verslą ir kažkurio metu išplaukėt krepšinį visai kitoj kokybei, kaip organizatorius, LKL, taip toliau. Kaip jūs iš naujo prie krepšinio priejot, va taip, jau būdamas gamyklos savininkas, dirbdamas tarptautinėje rinkoje ir vis tiek krepšinis, kaip? Mano filosofija gyvenimo pasikeitė, ašgi sovietinis vaikas, sakykime, taip kažkuria prasme ir mokyklos, ir universiteto, ir taip toliau, ir mus mokė kitaip truputį, ne? Ir kada aš pirmą kartą susitikau su keletą verslo žmonių drabužių versle, mane ypač pakeitė S. Oliverio savininkas, mane pakeitė, reiškia, kitos kompanijos. Aš supratau, kaip, iš kur ir kas. Užteko pasikalbėti gal kokias po 3 valandas pavakariniauti ir mano filosofija pradėjo keistis. Tas bendravimas pasirodė visai kitas ir aš kažkaip greit pagavau šitą. Dabar kas liečia krepšinis, tai sakykim, aš pabandžiau pritaikyti modelį krepšinis biznis. Lietuvos krepšinio lyga yra, sakykime, kažkuria prasme biznio modelis. Todėl, kad čia valstybinių pinigų nėra. Čia yra reklama, kuri duoda galimybę veikti toj sistemoje. Ir ta sistema, reiškia, tie patys klubai, irgi privatus klubai. Ir visą visumą, kada sudėdė, tu pabandėjai tą modelį sumodeliuoti. Tai yra svarbiausi 3 aspektai. Pagrindinis tai yra televizija. Jeigu šiandien jūs pažiūrėjote Europą, tai visas krepšinis ar futbolas, iš ko uždirba pinigus? Iš televizijos transliacijų licencijų. Nes jeigu tu ją turi, ir jeigu aš turėčiau čia Ispaniją, tai aš kalbėčiau kitaip. Nes ten yra didelė šalis ir didelės galimybės marketingo rinkodaros srityje. Pas mus reikia surinkti po 50 tūkstančių, po kiek. Ten rašaisi, televizija, 100 tūkstančių. Ir nėra problemų, licencija atsiduodė tokioje Ispanijoje, Vokietijoje, net Izraelyje 10 milijonų yra licencija kanalo sumokėti, 10 milijonų mok. Tada tiem klubam gali padėti, taip bet norėjau pasakyti, tai čia yra biznis. Sportas ir biznis, taip pasakykime. Kiek laiko jau jūs esat? Jau 8 metai. 8 metai. Kaip, kokią LKL radot ir kaip ji dabar atrodo? Jūsų manimo, ką jums pavyko pakeisti į gerą ir ko nepavyko dar pakeisti? Reiškia, šit LKL, kaip žinom, atsirado iš Šarūnas Marčiulionis, būdamas krepšininkas, gyvendamas Amerikoje, atvežė įstatus, kuriuos pritaikė prie Lietuvos rinkos. Tada tuo metu nebuvo arenų, tada nebuvo, tik didelis noras buvo, bet arenų nebuvo, sakykime, to krepšininkų tiek, kad būtų tas lygis aukštas, bet jis pastatė pagal tą knygutę, kur surašė, pastatė sistemą. Pastatė sistemą ir tas laikas buvo kitoks, aišku, laukiniai vakarai. Ir tada, kada aš po Šarūno Kliokio priėmiau šitą
įmonė, aš irgi, kaip sakiau, pasukau kitų kampų. Pasukau kitų kampų ir tas, kas yra, sakykime, pritaikyta Europoje, tas, kas pritaikyta NBA, stengiausi Lietuvoje kažką kopijuoti, daryti. Aš nebijau to žodžio kopijuoti. Jeigu yra gerai padaryta, tu kažko naujai nepadarysi. Nereikia, bet reikia pritaikyti savo šalyje. Savo šalyje. Ir per kokius 3-4 metus pabandžiau sulipdyti, žinot, be komandas tosi niekas. Ir aš norėjau naujoviškas komandas, suprasdamas, ką aš darau tenai pas save. Ir aš sukūriau, aišku, jauną perspektyvų kolektyvą, kurie pamilo tą krepšinį šitam vadybiniam darbe. Šiandien dienai, reiškia, sakyčiau, mes pasiekę tam 80-90%, kuo daugiau nebeįmano pasiekti, nes Lietuva didesnė nėra. Žmonių skaičiaus nėra, rinkos dalies daugiau nėra, nes visa esmė yra pinigai. Taip kad tą, ką mes turime džiaugtis. Ir kokie mes buvom anksčiau, tai yra, sakau, laikmetis, o šiandien mes tikrai vieni geriausi Europoje su vadyba, nenoriu girdis, bet tai yra pripažinta, tai yra sakoma, važiuokit va ten į Lietuvą pasimokinti, jeigu ką norit. Ne viena šalis, kurie yra mūsų, sakykime, mūsų kolegos, skambinuose, prašėsi atvažiuoti ir taip toliau, kaip mes darom. Ta pati kiniesi vis lygi, kur mes turim pasirašę partnerystę, tai džia, kai jie atvažiuoja, tai kai susėdam, jie tik rašo. Nežinau, pas jų psichologijoje taip yra rašytis viską, ar nežinau, bet jie viską domisi. Ką mes turime, jiem yra Europa, yra kažkas, ir jie subtilybės visas naudoja, ir aš paskui nuvažiavau sekantį sezoną, reiškia, pas jų buvo pakviest, žiūriu, kad įnešta mūsų visokių pakeitimų pagal mus. Tai mes, aš tam patenkinti, ką mes šiandien turime, džiaugiamės. Aišku, visas yra dalykas, esminis yra aikštelė. Ten turinys. Šiandieną mes antras metus turim pandemiją, žaidėjai, kurie perserga, jie kol atsistato, tai reiškia, kiti sunkiai kvėpuoja, tai lygis yra krentantis kažkuria prasme, bet tai visuose srityse mes turime problemų ir šitoje srityse taip pat čia yra sveikata, čia yra gali žmogus ir aikštelėje numirtis, kaip sakant, supraskit teisingai, jeigu gerai neįsigydės po tokių lygų. Taip kad turinys, galimybės ateityje vystytis yra, jaunimo perspektyvus yra daug, reikia sutvarkyti tam tikrus klausimus dėl žaidėjų, sakykim, agentų darbo, kuris yra pas mus nereglamentuotas, jis yra laisvas. Visose pasaulio šalyse yra nustatyta, reiškia, patvirtinta įstatymai, reglamentai, kaip dirbti turi agentai ir taip toliau, kad tie jauni žmonės nebūtų išvežami. Bet tas, aišku, vėl mes mažoji šaly. Reiškia, finansai pas mus mokėti klubos yra daug mažesni negu galimybės, negu turi mūsų klubai konkurentai, ispanai, turkai, graikai ir taip toliau. Kaip jums atrodo, tarkim, ar tie mūsų 10 klubų, ar jie yra visi klubai? Man kartais atrodo, kad dalis jų yra tokie 9 mėnesių projektai. Ta prasme, surinkau 5 vietinius, 5 užsieniečius, kažkur gavau pinigų, pratimpiau sezoną, nes galim būtų susakyti 20-30 krepšininkų, kurie vienais metais žaidžia Prienuose, antrais metais Pasvaly, trečiais Utenoje, ketvirtais Alytuje ir taip toliau. Žmogui, kuris nori, nu vis tiek krepšinis ar ne, yra žvaigždės. Aš einu į kažką žiūrėti, tarkim, eidavo Vilniuje į Macijauską, į Šiškauską žiūrėti. Ką man žiūrėti Pasvaly ar ką žiūrėti Utenoje, jeigu tie žaidėjai jau perėjo beveik per visus klubus yra. Įmanoma čia ką nors pakeisti šitoje srityje? Žiūrėkit. Jeigu jūs, aš tai visada žiūriu ir Europą. Mes esam irgi tokie pradininkai, mes esam vedliai, iš mūsų kai kurie žiūri. Bet jeigu jūs analizuotumėt ilgiausiai kontraktai, daugiausiai netų žvaigždžių, kurie yra, jie pririša ten tam tikrais dalykais, metai du, kiekvienoje šaly ilgiau nebūna. Jie daugiausiai eina. Arba tik to žvaigždės, ant kurių yra pastatytas biznis ir taip toliau. Ten Spanulis, pavyzdžiui, Graikijoje dar kažkas yra tokia, jau jie yra ilgalaikiai, kurie šitą Lietuvoje. Irgi mes turime tokių pastovių, kurie irgi būna klubuose, bet ateina laikas, jie išvažiuoja į Europą didesnių pinigų ir mes tikrai Lietuva negali sulaikyti. Jie paskui, kai šiek tiek
nuvarksta, grįžta vėl pas mus. Tai jūsų klausimą atsakysiu taip, kad vadybiniai dalykai kai kuriuose klubuose yra ne to, ko aš norėčiau. Ne to, ko aš norėčiau. Dėl to tas vaikščiojimas nėra tas pagrindinis dalykas. Jie po biškį auga, ten daugiau siūlo, jie ten pervažiuoja. Čia jo pinigai yra. Bet pats vadybinis darbas, kurį jūs norėt mane kažkaip įvelti, tą pokalbį, tą prasme, norėtųsi geriau. Tai va čia yra rajoninis toks mentalitetas. Bet mes bandom, nusekančių metų bandysim ten važiuoti, daryti. Jau daug kas pasistumėjo, kas buvo prieš 8 metus, bet tikrai yra ką da keisti ir daryti. Gyvenat ne iš krepšinio, bet krepšinio atiduodat nemažai laiko. Ar esat skaičiavę, kiek jum LKL'as per dieną atima darbo valandų? Sakykim, dabar aš verslą esu atidavęs sūnui. Aiškiai, jis dirbo Sebo banke ir jis baigė Londono universitetą, teisė, nu, tokio noro jis panorėjo, kad, reiškia, visgi gal užtenka teisiniais klausimais su bankais būti, nors jis buvo ir viso Pabaltijos šalių ir taip toliau. Ir man daugiau laiko atsilaisino. O kada jūsų klausimas, kuris, reiškia, prieš tai, kada, reiškia, mes turėjom, kai buvom su partneriu, mes dabar, reiškia, atsidalinę tas turtais, tai tada buvo tų įmonių labai daug ir labai buvo sunku. Aš atvažiuodavau tos kertinius dalykus, sustatydavau, kuriuos reikia, ir, reiškia, sakau, bandykit patys toliau judėti. Bet jeigu turit kitus pasiūlymus, sakykit. Dabar aš tikrai laiko galiu ir 2 dienas, ir 3 skirti LKL. O tada skirdavau valandas į savaitėmis. Jeigu grįžt prie LKL, tai man kaip krepšinio mėgėjai, tai nu, jau kokie 5 metai nėra intrigos, ar ne? Sezonas gali... Gal daugiau. Gal daugiau. Sezonas gali neprasidėti, bet visi žino, kad Žalgiris, kad ir koks jis bus, bus čempionas. Praėjusiu metu rudenį ir jūs buvo tarptų entuziastų, kur sakėt, va, jau šiemet rytas, kai duos, tai duos. Dabar gali būti taip, kad tas davimas baigsis, kad apskritai komanda gali 4-ką nepatekti pagal tai, kaip brėžiasi visi reikalai. Kaip taip atsitiko, kad Vilnius, kuris yra turtingiausias miestas, bankai, didžiausios kompanijos, na, nebegali surinkti komandos. O gal čia gerai yra, kad pinigai pasiskirsto kitom komandom? Kitom komandom pinigai turbūt iš Vilniaus labai nepasiskirsto. Daug pinigai visada būna pagal regionus. Ir tie rėmėjai yra daugiau regioninio tipo, ar Klaipėda, Šiauliai. Jeigu Šiauliai, paimkim, taip Šiaulių bankas remia. Tai daugiausia visi toj situacijoje, tikrai ne Vilniaus pinigai važiuoja į Šiaulius ar Klaipėdą ir į Pasvalį. Yra matomi reklaminiai dalykai, tai yra, jie yra ne regionio, o respublikinio masto, ten žaidimų kompanijos, jeigu jų hedopisas Vilniuje randas, tai nereiškia, bet jiems klientų reikia visoje Lietuvoje. Ar ten BeSafe, ar ten OptiBet, jeigu žaidimai ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar kas liečia dėl intrigos. Ir aš buvau tas optimistas, sakykime, aš 8 metus čia, kai dirbu tos intrigos ir nemačiau, kuri, jeigu pasižiūrėjus televizorių, senesnės Žalgirio ryto rungtynės, tai matydavai intrigą. Vis tiek nelabai jau taip nuspėsi, kas tas bus čempionas. Ir tų čempionų keitėsi tie čempionai keletą kartų. Tai šiuo metu aš tikėjau su rudenį, matydamas, ką renka komanda, aš savyje galvojau, kad čempiono sunku bus pakeisti, bet intriga, kaip jūs sakot, gali atsirasti. Na, matyt, čia yra jau klubo reikalas, aš į jų vidinius reikalus nesikišu, bet jau čia, jūs manęs klausėt, kaip žiūrovo, sakykim, ir kaip vadovo, kuris neturi teisės į tos klubus kištis. Tai, sakyčiau, ne visada viskas pavyksta. Ne visada viskas pavyksta. Klubas yra sudėtingiau turbūt negu įmonė valdyti. Ir
ten tos 12 asmenybių yra sudėtingas klausimas. Vilniui kažkaip tai nepasiseka šito padaryti, kaip mes bekalbėtumėm, bet Gedvydas vis tiek per tiek laiko 20 metų konkurenciją sudarė. Vienaip ar kitaip prie jo buvo klubas. Visi mes čia vieni taip kalba, treti taip kalba, bet krepšinis buvo Vilniuje. Dabar atsirado nauji savininkai, tikėkimės, kad per dieną irgi nauji savininkai, vakar skaičiau ir spaudoj, per dieną negali sukurti komandos, tikėkimės ir visi mes tikime, kad Vilniuje kada nors bus komanda. Einu toliau pinigų pritraukimo kryptimi. Turime galingų bankų, turime Girteką, turime Vakarų medienos grupę, SBA ir daugybę kitų puikių kompanijų, kurių apyvartos yra maksima. Ir ne vienos iš jų nepavyko, na, momentais pritraukdavo, bet ne viena iš jų neatėjo į krepšinį taip tiesiogiai, kad paimtų klubą, laikytų, kaip čia pasakyti, tris kampus ar ne, taip. Ir būtų stabilumas. Kodėl taip yra? Kas, sakysim, net tam pačiam Vilniui, buvo tas anai yra Vilniaus kompanija, ji nueina į Kauną Žalgirio remti, bet neina į Rytą. Kodėl didysis verslas neateina į krepšinį? Kas čia yra? Nėr prestižo? Ar krepšinio komandoje tu nebesi vienas, tau reikia su savivaldybe, su dar 15 remėjų dirbti, kas čia yra, komandinis darbas verslininkui yra per sudėtingas. Kodėl nėra prestižo turėti savo klubą Lietuvoje? Juk, sako krepšinis, antroji lietuvių religija, bet verslininkai distanciją laiko, didieji bent. Aš galvoju taip. Reiškia, vienam klubą išlaikyti yra labai sunku. Vienam klubą labai sunku išlaikyti. Pelno iš tenai gauti. Minusas bus visą laiką. Visą laiką bus minusas, beliks tik garbė ir prestižas. Praloši finalą, garbės nėra ir prestižo nėra. Bet kokioj mieste tave valgo, kad tu nemoki valdyti ir taip toliau ir taip toliau. Čia yra antras dalykas, šitas žmogus yra labai matomas. Jeigu jūs pažiūrėsite, kiek yra portalų, televizijose, viskas turbūt niekur nerasite, kiek apie krepšinį rašo. Verslas, kaip sakant, jis mėgsta tylumą. Ir tie šeimininkai ir visi jie nori būti daugiau nuo šaly. Toks yra Lietuvoje mentalitetas. Reiškia, jeigu paimtumėt kitas šalis, tai ten yra neuždarbio esmė. Ten visi susėda prie minkštą fotelį, pasikalba ir jie daro biznį. Daro biznį. O pas mus, reiškia, toliau pavydas tas lietuviškas yra. Ir dėl to galbūt nenoriu sakyti, kad tos nerėmė jie. Ir ta Vakarų mediena, jinai yra Klaipėdas, Neptūną remė, ir tą, ką jūs išvardinat, kitas kompanijas, irgi daug kas remė. Tas pats SBA buvęs savininkas Žalgirio, kuris laimėjo taurę. Nu, galbūt kažkokie įvyko nesutarimai, aš ten nežinau, kodėl jie pasitraukė iš to. Tai, reiškia, negalim sakyti, kad jie nebuvo. Toliau, kita problema, trečioji, keičiasi kartos. Tie, kurie buvo savininkai, sakykime, tas laikotarpis mūsų pakilimo, mes rėmėm, padėjom tam krepšiniui, šiandien atėjo karta jauna, kurie yra nuo 25 iki 35 metų, jie baigė mokslus kažkur kitur, jie išmokė tą rinkodarinę sistemą, kur, reiškia, yra geriausias matomumas, dirba organizacijos, jiem duoda patarimus ir reiškia, jie skaito galbūt kiti, kad yra ne ta rinka, ne tas, ne ten jos reikia rodyti, reklamuotis ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vien, vat, trys tokias pagrindinės priežastys, kurios ir lemia, kad didieji grantai į krepšinį kaip savininkai neteina.
O ką reiktų pakeisti arba ką reiktų daryti, kad tas mentalitetas pirmiausia pasikeistų visuomenės, gal ir verslininkų? Ir kiek tas priklauso, tas pakeitimas nuo krepšinio bendruomenės, kiek nuo verslo ir kiek nuo politikos? Ar politika gali padaryti, kad, tarkim, verslui būtų prestižas remti krepšinį, nu ne tik krepšinį, lengvai atletiką ir futbolą, sportą. Sportą. Sportą, kultūrą ir taip toliau. Tai pradėkim nuo trečio. Va čia ir yra kertinis dalykas. Kada verslas nemato reikalo, jeigu jis negauna jokių lengvatų ir toliau, jis nemato reikalo remti. Jis nemato reikalo remti. Tai čia yra esminis dalykas. Ir kol šito balanso nebus, tokio profesionalaus sporto, tokioje mažoje šaly kaip Lietuva, reiškia, tikėtis gero nebus. Antras dalykas, kuris tarp kitko lemia, atlieka didelį vaidmenį, tai vadybinis dalykas. Vadybinis dalykas, reiškia, daug turi būti profesionalų, kurie galėtų mokėti klubą valdyti. Klubą valdyti. Iš to siejasi vėl su valstybe visi šitie dalykai. Su valstybe siejamis dalykai. Tai kai sudėdi vat, visus dalykus, vis tiek pagrindinis aspektas, kaip ir sakiau, politinis aspektas. Ir visas verslas sako, nu kodėl mes turim duoti pinigus, tada mes žinom, kaip tos pinigus išleisti ir mes žinom, kad mums yra geriau taip. Kažkas pasisavina 400 tūkstančių, taip. Kažkas sudaro dvigubą sutartį su agentais ar ne, savo procentais. Aš nežinau tų dalykų, čia yra tik tai, sakykime, pliotkų lygija, taip sakykime, ką girdi, aš ir pasakiau, vadyba, aš ir, kad valstybė pirminis dalykas, toliau vadyba tai yra kontrolė. Ir tas savininkai patys neina valdyti. Visada girdi turbūt ir skaito tų dalykų ten ir Panevėžyje, ir reiškia, ir Klaipėdoj, ir lyg tai ta partnerystė vyksta, bet išlenda va tokie negražūs dalykai. Ir tada atsiranda nepasitikėjimas. Jūs galėtumėt be Pauliaus Motiejūno dar kokį vieną gražų pavyzdį pasakyti vadybininko klubos, kurie klubuose dirba? Kas liečia Paulių Motiejų, tai, nu, sakykim, turbūt mes nekalbėkim jau apie Lietuvą. Turbūt jis geriausias vadybininkas Europoje. Antras dalykas, kodėl jis geriausias? Jis beprotiškai myli tą krepšinį ir myli tą Žalgirį. Va čia esminis dalykas yra, o jeigu tu atėjai tik užsidirbti, kaip jūs mes paminėjom prieš tai, niekada nieko nebus. Lietuvoje dabar, aš jau matau, pirma šaknis, reiškia, Klaipėdoje. Ten ir pats savininkas daug dar entuziazmo, jis pasisamdęs kompaniją, kurias jie tiki. Tai toks jau pavyzdys Klaipėda yra. Ir atsiprašau, ir Šiauliai. Netgi Šiauliai, jo, atrodo sunkiai. Taip sunkiai, bet ten yra tikrai dabar direktorius pastatytas Lanina, reiškia, toliau visa struktūra, sistema įstatyta yra pozityviai ir reikia tam tikrų ten pokyčių, kurie, bet pati vadyba nėra bloga, tai viena iš geresnių. Už kokią komandą pats sergate Lietuvos krepšinio lygoje? Šiandien dienai už jokią. Ir žinot, kas keisčiausia? Čia ta prasme, eteriui vieną. Ne eteriui. O širdy? Širdy nėra. Reiškia, mani pakeitė, kai aš tapau, po kokiu metu mani pakeitė. Aš Žemaitis, tai mums marčiau buvo Žalgiris. Suprantate, jeigu taip. Bet šiandien to nebėra, nes supratau, kad aš negaliu nei jokio dėmesio parodyti. Mane, jeigu pamatys, kad aš raukausiu, kad mano akis ne taip vaikštų. Ir aš save širdį to taip sustabdžiau, kaip sakant, iš tikrųjų sustabdžiau. Nebesu ta žalgirietis. Bet šiaip Žalgirį, aišku, Eurolyga už Žalgirį. Bet kaip sirgalius, kaip krepšinio mylėtojas, tai jūs daug prarandat, nes
Emocijas? Pusantros valandos jūs be emocijų liekate, ne? Užtenka Žalgirio Eurolygoje, užtenko mūsų komandų, kur žaidžia Europoje, o ten emocijos ir užtenka tų emocijų įsilieti. Prie televizoriaus ekrano. O žaidėjų mėgstamų turit, jeigu turit, tai kokį? Mano mėgstamiausias žaidėjas, kaip be būtų, man patiko Macijauskas. Tai charizmatiškas žmogus, padarydavo to, ko nieks nepadarydavo. Aišku, Jasikevičius, čia apie legendas jau nekalbam, kurie yra Sabonis ten, šita karta ir taip toliau. Bet iš tos naujos kartos, man iš visų tai tie du Jasikevičius, jie tokie charizmatiški, tokie pasiutę berniukais, taip sakykim. Ką aš darinėdavo, jie moka ir įspirti, jie ir alkūnė pastumti, abudu mokė ir įmesti, ir abudu protingi vaikai buvo. Tai tie iš tikrųjų man sudarė. Nu, beprotišką įspūdį. O iš jaunesnių gali būti tokių, o jūs tiek žiūrit ir vadybininko, ir seno fanatiko krepšinio žvilgšnio. O turim, dabar turim labai daug 2000-ųjų, 2002-ųjų metų žmonių žaidžia LKL. Gali iš jų kas nors būti tokie kaip Macas arba Šarūnas? Aš manyčiau, kad jų užaugs. Nes jiems yra po 20 metų, šitas dalykas yra nu, įgimtas, kraujuje tas naglumas, kaip pasakykime, krepšiniu, tai yra svarbu. Tai ką mama davė, tą ir turi. Bet o tą, ką aš matau tą kartą, kai jūs klausėte, aš manau, jie tik jį užsiaugins, bet įgimta jų nėra. Pandemija. Kas bus, jeigu pandemija dar užsitęs vienerius metus, tarkim? Kas bus su Lietuvos krepšinio lygos klubais, su lyga ir apskritai su krepšiniu? Koks juodžiausias scenarijus gali būti? Tikėkimės, iš karto noriu pasakyti, kad to nebus. Jau dabar, nes jau praėjom pusantrų metų kažkur, jau sakykim. Tikrai, nu, vis tiek, jau atsirado skiepai. Reikia tikėti to, aš visada tikiu. Skiepai, vaistai atsirado. Reiškia, patikra, kuri iš karto nustato, reiškia, ar tu sergi ar nesergi. Nu, skaitau, kad 50% kada paskiepis, 20 prasirgusi, ligoninės nebus užverstas ligoninės, mes užmirsim, kad tas egzistuoja. Čia ne vien krepšinis, čia yra, reiškia, jeigu jau šitaip, tai gali būti ir keletą metų, tada, aišku, ne vien Lietuvoje, visam pasaulyje ir pramonė ir... Sportas tai irgi yra pramonė, jūs suprantat, jeigu palyginti, tai yra penkta, ketvirta pasaulyje pagal apyvartą. Tai yra didžiulis konglomeratas. Tai tą ir norėjau pasakyti. Aš netikiu to. Aš tikiu, kad viskas bus, greitai praeis. Ir aš jau beveik tikiuosi, kad mes gal gegužės birželio mėnesį turėsim žiūrovus ir finalus su plojimais galėsime palaikyti savo komandas. Daug dieve, kad žodžiai eitų tiesiai į Dievo ausį. O jum šitas sezonas paskutinis ar tęsi toliau? Nes visokių kalbų dabar girdime, kad Milašiaus paskutinis sezonas daugiau nebebus. Gali dabar pasakyti? Tų kalbų žurnalistinių aš labai daug girdėjau. Ir federacija, ir kas tik nori. Gyvenimas diktuoja pats ir likimas diktuoja pats. Kai bus, nežinau, rinkimai jie gali greitai būti pas mus. Reiškia, klubai išreikš nuomonę, aš dar reikalingas ar ne. Kažkaip sakyčiau, kad tas įdirbis, kuris yra padarytas ir su kuriais klubais pakalbėjau, jie dar norėtų, kad aš pabūčiau. Tai reiškia, aš galvoju, kad... Kai bus rinkimai, aš pabandysiu savo kandidatūrą dar iškelti, jeigu klubai norės. Nenorės, tada pasirinks kitą vadovą. Tai va toks būtų atsakymas. Ačiū už pokalbį. Čia buvo Rimvydas Valatka ir Remigijus Milašius. O man belieka priminti, kad sėkmingai derinti sportą ir įtemptą darbotvarkę yra iššūkis. Dalinkitės iššūkius su Sunto 7 sportiniu ir išmaniuoju laikrodžiu.